Aš man atrodo, 18 reboundų jie poliminą sėmė. Tai, tai čia viską pasako apie norą matyti. Ir nežinau, gal nenusiteikė mes tarpusai visi, nežinau. Nežinau, kas nutiko, bet jie labiau norėjo ir labiau nusipelnė šiandien laimėti. Kokias išvadas svarbiausia prieš rytoj padaryti? Pamiršti nesigaus greičiausiai, bet esam profesionalai ir turim dirbti savo darbą ir eit toliau žaisti. Tai matyti tiek dėl šito. Prieš savaitgalį paaiškėjo, kad Jerusas Williamsas nevyksta su komanda, kiek jo šiandien trūko ir kiek tai šiaip sumaišė jums sportas? Ne, tai visai prieš tai nežaidėm, mes ir be jo gerai žaidėm, čia tiesiog pasiliksim savo vidų į komandos ir tiek apie Jerusą, kaip ten jau bus, tai žiūrėsime. Tai. Kas dabar reikia maudžiausiai šitoj situacijai, kai prieš pat Sarkas Takovą prarinot vieną iš tų kertinių Ne, čia nėra kažkas tokio, čia sakau, kaip ir pasikartosiu, be jo mes irgi gerai atrodėm ir tikrai atrodė jau pagavom savo ritmą, kaip turim žaisti. Aišku, prieš silpnesnės komandas Jonava šiandien tikrai parodė, kad nusipelnė ir nusipelnė jie būti finale. Tikrai mes nežaidėm tokio krepšinio, kad būtume finale. Antrap kelni buvo tas, kad po 30 taškų ir buvo įsiveržę į priekį. Kodėl vėl tada po ilgos startuvas vėl pasėdo? Nežinau, iš tikrųjų, tai kaip ir sakėjai, grįžom ir atrodo jau persvėrėm ir pagavom savo ritmą, bet tiesiog vėl gal pristigo noro ir nežinau, tikrai negaliu atsakyti dabar taip šilta galva per karštą galvą. Jonava sunkiu metu Edvina Šeškus vis patraukė, kodėl nepavyko jo pristabdyti, ar tiesiog toks geras žaidėjas? Nu, jisai emocinis žaidėjas irgi, jisai pataikė vieną, pataikė antrą tokį, tai mes per daug leidom jam irgi ir paustinti mus ir kaip sakyti, ar tik krepšį priimti, tai čia mes jau patys kalti, tai čia tiesiog, nežinau. Metai iš eilės kairytas BKMT finalo, ar čia ta vienų rungtynių specifika taip smarkiai baudžia, ar galbūt serija patogiau tiesiog reikia žaisti? Ne, tiesiog, nežinau, vienas rungtynės faktas, kad specifika yra, tai daug yra komandų, kurios dabar paslydo, tai vien ir mes įeinam į tai, tikrai buvom favoritais ir neįrodėm to, tiesiog nusipelnė Jonava tikrai pagirų šiandien ir tai vat. Koks buvo kapitono žodis po tokių apmaudos pralaimėjimo rūbinį? Nėra žodžių, iš tikrųjų, kol kas dabar mes dar tikrai nešnekėjom tarpusavį, aš tikrai negaliu čia išstoti prieš visus, čia tikrai kol kas dar reikia pasiturėti kiekvienam savo vidui. Sakai, kad prieš tas rungtynės buvo viskas labai daug apie norą, apie pastangas, ne? Būtent. Komandos fonas buvo į šitas rungtynės, ar jautėsi, kad nenusiteikė? Ne, nebuvo taip, kad mes šiandien nusiteikė ar kažką, tiesiog eigoje matyti, gal tai pasirodė ir nežinau, nepavyko matyti persilaužti, jau atrodo, jau atrandam savo žaidimą, bet. Šiandien yra arenoje tas emocinis fonas, toks atrodo, kad Jonavui didesnis palaikymas apskritai. Ar kažkiek veikia ryto tas faktas, kad jūs esate visą laiką nemėgstamesnė komanda? Tai nemėgstamiausia, gal taip sakykim, tiesiai šviesiai, aš taip jau, jeigu taip šnekam apie tai. Tai faktas, kad kiekvienas miestelis palaikys labiau Jonavą negu ryto, tai čia normalu matyti, tai mums jau įprasta, tai čia tikrai tas neįtakojo. Ačiū. Ačiū.